yra labai nesėkminga. Mesgi Vaidai kalbėjome, kad klaidos gali ir nužudyti Juventus šiose rungtynėse, jeigu jų bus daug. Ir kol kas uteniškiai nesusitvarko su klaidomis. Bet tai yra rizikinga, čia Pukaitis negali tikslaus ilgo perdavimo akcentuoto atlikti kokybiškai dažniausiai. Ir Stipčevičiaus taškai. Nebuvo užtikrintas savo jėgomis, buvo kiek toliau nuo krepčio, metė per Parakovskio rankas ir galbūt kiek pabūgo Baltarusio bloką. Pusiau laisvas atakavo. O čia Parakovskis šokdino ribą, 9 taškai. Labai nepasiteisino Martino Echodo pasirodymas aikštėje ir pozicinis puolimas stringa su aikštėje Rokas Stipčevičius. Ir kaip ir prognozavome, Artomas Parakovskis grįžta į aikštę. Rokas Stipčevičius. Bando atsipalaiduoti nuo gynybos, Aaronas Vaitas ties perimetru prižiūri Rokas Stipčevičius, sudėtingas metimas. Sakyčiau, pasiseka šitą ateičiai atrodytų logiška. 78-76. Keičiasi visi penki, ginamaisiais dabar uteniškiai. Bičkauskis bandė perimti kamuolį. Bendžius buvo atšokęs ir laisvas prie 3 taškų zonos, o dabar patai. Zacharovo gynyba ties pražangos riba, tos ribos Rusas neperžengė. Stipčevičius, aukšto trajektorija, pamatęs jog gali ir imituoti perdavimą. Didžiai Sylį. Didelė priežiūra iš Marijos Grigonio, į pagalbą visuomet yra pasirengęs ateiti ir Jankūnas. Čia Rokas. Nevykusi Juventus pozicinė ataka. Daugiau tokia avantiūra. Stipčevičius, dabar jis iš tolo ir pataiko. Jos gyvas lėtai vaduojasi čia iš užtvaras. Dabar nuolat naudojasi ta, kad aikštėje yra Parakovskis. Dabar bandė nuolat tą kartoju, bet matome tą patį vaizdą. Parakovskis bando atsakyti tuo pačiu ir atsako. Pramesdamas antrąjį baudos metimą. 70-65. Rytos ir gali bando užvesti savo mylimą komandą. Stipčevičius iš toli. Čia į komandinę Žalgiriui. 2 minutės 46 sekundės. Ir 10 sekundžių iki ryto atakos pabaigos. Vėl su kamuoliu Stipčevičius. Vėl atšoka nuo Paulius Jankūno, kuris buvo atšokęs. Ir vėl pataiko Rokas Stipčevičius. Prieš tai Kroatas pataikė 2-3 taškius iš eilės, taigi net tokie. Žalgiriui svarbu apsiginti. Rokas Stipčevičius prieš Leo Westermaną. Eimantas Bendžius pataiko. Tai rodo vis dėl to, kad žaidėjas psichologiškai yra stiprus, kitam visiškai. Nauja pozicinė ryto ataka Rokas Stipčevičius. Prieš jį lieka Paulius Jankūnas. Atšokęs nuo Paulius Jankūno pataiko. Stipčevičius. Ar vėl atšokęs atakuos? Prieš jį dabar ties perimetru gerai besiginantis Deivisas. Stipčevičius ieško laisvesnio krašto. Jo, koks sudėtingas metimas. Vaitas kovoja pasipasigavo. Reikėjo pagalbo, žiūrim čia. Niekas netikėjo, kad Rokas Stipčevičius bėgs ar čia. It's another team name, it's a family.